tokios varžybos pirmą kartą vyksta. Ir jau prieš varžybas visi žinom, kad bus labai sunku, nes pratemti vieną distanciją vilkiką jau yra didžiulis krūvis organizmui ir sunku. O čia, kad laimėti čempionatą, reikėjo 6 kartus ištempti skirtingus vilkikus ir vis jie buvo sunkesni. Tai iš tikrųjų jau po 4 tempimo buvo nebedaug jėgų lygę, o paskutiniam tai atidavė visas jėgas. Todėl netrukus iškysime jau netgi ir pusfinalio kovas. Varžybos dėl 5-8 vietų išvysime truputėlį galbūt vėliau. O dabar jau į aikštę yra išvežti, atitraukti, atvežti Centrako įmonės DAF gražus puikus sunkvežimiai vilkikai. Įsivaizduoju, kiek kovų tai kainavo kovoje dėl trečiosios vietos. Vilkikų tempimo čempiono vardo skirtumas 3 sekundės. Na ir šį kartelį jau 14 tonų. Donaldas Andriulis prieš Saulių Krušoką. Kaišiadoris prieš Marijampolę. Ir kova pakalėmų ir kovoje. Į priekį 2 metrus. Donaldas Andriulis. Kaunas, nu kokie 40 cm buvo įsiveržęs į priekį. Tikrai demonstruoja gražų pasiruošimą. Visi rezultatai. Antanas Sabrutis, 19:38 šimtosios. Vilmantas Bliujus, 2:43. Kilogramai be vairuotojo. Vairuotojas darė. Vytas Blekaitis jau iš anksto pasiruošė visus diržus, pasiruošė startuoti. Ir Centrako tafai keliauja į priekį. Žiūrovas viskas šiek tiek yra įsiveržęs į priekį, bet jau labai daug ko jas lieka ir Vytas Blekaitis. Muzikos praeiga, jeigu galima, vėlgi.